Smagu nugalėti, aš jau kažkada tai sakiau. Geras jausmas. Ypač kai nugali čempionus, ar ne? Eurolygos komanda. Per rungtynes, manau, esminis dalykas, kad mes išlaikėm savo šaltas galvas daugiau mažiau. Pradžiai davėm per daug antrų šansų, bet buvom šiek tiek laimingi tai, kad Žalgiris nelabai išnaudojo. Jie turėjo ten progų tų iš tritaškio laisvų, bet prametė. Bet tų šansų buvo per daug. Bet buvo gera energija, kovėmės ir ko prašiau, kas vienas iš punktų buvo išsilaikyti rungtynėse, neleisti jiems labai pabėgti, kad ir kas koncentruotis daugiau rungtynės. Tai antroji pusė, manau, mums pasisekė ir apsiginti, manant, ir kada apsigini, kažkiek tai kelis gal ir laisvus, tuos lengvesnius taškus gavom greitam puolime po perimto. Ir paskui, aišku, pataikėm tuos ir sunkesnius metimus tokius paskutinį. Buvo šiek tiek sunkiau, kada Rašydas iškrito dėl traumos, Žalgiris keitėsi. Visiems aišku, kad jis mūsų tas vienas aštresnių žaidėjų, kuris tokiose situacijose gali pagelbėti. Ir mums buvo šiek tiek sunkiau, bet mes suradom tų momentų. Labai džiaugiuosi dėl Juškevičiaus. Nedaug žaidė, bet davė tas labai reikalingus tuos taškus tuose minutėse. Ir Vaidas Kariniauskas pakontroliavo visi. Šiek tiek neramina mūsų dideli. Kažkaip nesuranda jie, jiems buvo sunkiau žaisti, tiek Gagičius. Ten į dvigubino jisai šiek tiek paskubėjo, tiek Mekovulu. Šiandien praktiškai mes jo neturėjome, nes jis prasižengė per anksti. Tai va, tai džiaugiuosi, didžiuojasi savo vyrais. Iš kitos pusės neramina Sulemano trauma, todėl kad tvarkaraštis nestovi ir ateina kitos rungtynės. Ir dėja to džiaugsmo, iki šiandien. O rytoj jau reikia galvoti apie sekančias. Tai tiek gal. Turbūt dar net nėra ir aišku, kas tiksliai Sulemanui. Pasukit koja, kokio laipsnio, kas ten daugiau, atliksim tyrimus, žinosim. Su Perlio treneriu, traumos momentu dar buvo atsilikę. Sulemano traumos momentu, turėminį, minus 2 buvo. Bet tada spurtavote, berods 11-0 buvo iš karto po traumos, plus 9 įgijot. Ar galima sakyti, kad ta trauma kažkiek ir sutelkė komandą? O kas gali užginčyti, kad nesutelkė, kai toks rezultatas? Čia dabar kaip pakreipsiu, bet aš manau taip. Aš manau, kad, kaip aš ir sakiau pradžioj, išlaikėm tas šaltą protą, tas galvas, energiją. Niekur nedingo, susitelkėm daugiau gynyboj. Vėlgi, aš suprantu Žalgirio tą situaciją, jiems nėra lengva psichologiškai, bet čia yra, kaip pasakyt, jų problemos. Aš nenoriu atimti to, ką padarė mūsų vyrai. Aš manau, kad jie nusipelnė šiandien to palaikymo, tos kovos. Aš manau, visumoj taip, gal ten mums, kaip ten sako, pakrito labiau ar ne, bet sekasi tiems, kurie labai labai stengiasi. Tai mes buvom šiandien tą komandą, tai ir džiugu, kad demonstravom žaidimą, kurio, nemanau, kad nusivylė žiūrovai, gal išskyrus Žalgirio fanai, aišku. Žalgiris vien per pirmą pusę metė 21 baudos metimą, iš viso 34, kiek buvo sunku tvarkyti su to eurolyginiu fiziškumu. Oi, tai, kaip, tai yra, mes žinom, kad galbūt ir Žalgiris ir dar kiečiau gali žaisti, bet vienas iš tų momentų irgi sakiau, kad tai yra mums gera šansas pajusti, kas tas yra. Ir mes turim priimti tokį kaip iššūkį. Mums lengviau psichologiškai buvo iš tos pusės, kad mumis neslėgė tas, kad mes turim laimėti. Mes tikėjom, kad mes galim laimėti, bet nebuvo to, kad tu čia vat, praloši ir dabar kažkas tai sukrius, ar kažkas atsitiks, ar taip toliau. Mums tas atlaisvino. Aš manau, kad dėl to gal buvom mes laisvesni, bet
žinote, vien būdamas tas laisvesnis ir be kovos, nu, nelaimėsi prie Žalgirį. Tai aš manau, kad nu, kai kur reikėjo labiau pasistengti, bet tikrai labai geros pamokos. Gera patirtis. Mekovolu vos per 10 minučių išnaudojo pražangų limitą, jau ne pirmą kartą susidūrė su ta problema ir Europos taurėje jinai buvo. Kaip jam išspręsta problema, ką jam akcentuojate prieš rungtynius? Na, jisai tokių nereikalingų tų pražangų. Yra tos geros, mes vadinam pražangus, kada išvengia lengvų taškų, bet jisai daug kur, ten man atrodo, antrų šansų, net ir vienas metimas, tas anvon vadinamas. Tiesiog jis turi tas rankas vertikaliau žaisti, o ne kaip pasakyt, stengtis užblokuoti ar dar kažkas. Nu, yra, turi blogų įpročių, bet jisai dirba jos ir stengiamės įgyvendinti. Ne taip greitai viskas darosi. Arena beveik užsipildė 8500 sirgalių. Šaunu. Buvo bent jau, kol Žalgiris pirmavo garsiai girdėti ir Žalgirio skanduotės. Ar tuo metu nesijautėt kažkiek į išvyką ir kaip jums apskritai ta atmosfera šitoje arenoje? Žinokit, atsiribuoju nuo tos atmosferos. Bendras fonas yra kažkoks, tai jau koncentruojasi tai, kas yra aikšteliai. Tai tikrai man tai netrukdė. Yra malonu žaisti. Nu ir klausimas apie, negaliu nepaklausti apie Gedimino Žemelio pranašystę, jisai prognozavo, kad 8 taškais laimėsite. tai jūs manęs neklauskite, jūs Gedimino klauskite. Nu ką darysi, žmogus gal turi tų savybių tai. Bet ar neužpiks dėl to, kad laimėt ne tiek taškų, kiek jisai norėjo? Klausimas ne man turbūt. Sveikinu Wolves su pergale. Jie manau, kad šiandien rungtynės atėjo su geresnė energija. Kas liečia mūsų komandą, tai ne pirmas rungtynės šį sezoną, ypatingai Lietuvos krepšinio lygoje, kai komanda žaidžia su nepilna energija, akis nedega. Ir dėl šiandien rungtynių turiu prisimti atsakomybę, kad komandos akis nedega. Pradėjom slogiai rungtynės, trečiam kėlinį taip pat, kai galėjom jau perimti iniciatyvą į rankas ir bandyti uždaryti rungtynės. Taip pat nesužaidėm kietą ir Wolves kovojo iki galo ir laimėjo. Tai tiek. Ko čia trūko, kad tos energijos ugnelės trūko, atrodo ir Wolvesų bosas, šeimininkas Žemelis sakė, mes laimėsime prieš Žalgirį. Neužvedėte žodžiai? Aš nekreipiu dėmesį tokio, nemanau, kad reičiau komentuoti Wolves bosą. Dar apie pačias rungtynes, na, toks nerezultatyvus, klampus žaidimas, bent kažkas jums patiko, ką matėte? Na, iš to, ką matėm, turbūt Mitro Longas šiek tiek buvo aktyvesnis šiandien. Įmetė taškų, nors prie jo komanda buvo minusinė, bet kažkokia gyvastis buvo iš jos pusės, turbūt šitą galim pabrėžti. Tomas Dimša šiaip neblogą krepšinį demonstruojantis šiandien praleido rungtynes, kaip jo situacija? Girdėjau kirkšnis. Blogai girdėjot. Jis turi nedidelį traumelę ir tikiuos, kad sekančios rungtynėse bus. Dėkui. Ne. 8500 sirgalių arenoje jautėsi, kartais labiau atrodo girdėjusi Žalgirio sirgalių skanduotės, kaip tas jausmas žaidžiant pilnoje ESG arenoje, bet ne prieš rytą. Na, toks ir jausmas, kai komanda 100% nekovoja, dar kartą sakau, turiu prisimti atsakomybę, na, turbūt jau nusibodo žaisti krepšinį.